Kaukė te pasveikinti atvykę į LKL Klasiko. 31-ame LKL sezone du didžiausi Lietuvos miestai į tarpusavio mūšį finalo serijoje stoja 22 kartą. Čia rezultatas 2-2. Toli nuo Martyno Echodo atsitraukia Paulius Jankūnas. Geltlokas gauna akimirką, mažą mažytę akimirką ir išsis linijos. Lukas Lekavičius, laisvas, pagavimas, metimas, 3 taškai. Kitoje situacijoje. Marius Grigonis, 2-2 su Lovernu, atmestas kamuolys atgal. Paulius Jankūnas smeigia 3 taškai. Ir tai bando pacentruoti Bičkauskis prie žemesnį ir lengvesnį Lekavičių. Bet trūksta įgūdžių žaidimo nugarai krepšį, turi minį Bičkauskį. 2-1, laikvičius Tomas Vokupas. Atsisako Gebeno užtvaros, gražiai išvestas metimui Augustinos Rubitas. Ir 3 Augustino Rubito. Buvo likęs ir Ivanas Buva su Roku Jokubaičiu. Gedžiūnas pats bandė atakuoti aukštesnį varžovą, bet čia aukštesnis varžovas. Parodo kokią. Čia užklumpa Tomaso Vokupą Dovis Bičkiauskis, bet Vokupas spėja susigaudyti gerą amerikiečio reakciją. Kabintas kamuolys. Džofri Lovernas kyla. Bičkiauskį. Loverno užtvara. 2-2. Dar kartą kabintas kamuolys. Tu turbūt juokaujis. Išties pusėje dabar laužė šių rungtynių eigą ir potencialiai stato pamatus pergalį Ivanas Buva. Būtent jam ir siunčiamas kamuolys, šį kartą jis už tų rungtynių stato, jis bando jas laužyti. Ivanas Buva, kiek klaidinančių judesių. Kaip kroatų hakimas. Puikiai atakavo rytas prieš Šiaulius ir Lietkabelį iš toli, tačiau Kauno Žalgiris nėra Šiauliai ir nėra Panevėžio Lietkabelis. Jis suranda Dovį Bičkauskį, 7 sekundės metimui. Arnas Butkevičius, žingsnelis į kairę, metimas iš toli. Čiokšt, 53-40. Kauno Žalgiris ieško atsakymų. Tomas Vokupas arčiau krepšio ir vėl Čiofrilo. 3-4 tritaškių Arno sąskaitoje. Ir jau 12 pelnytų taškų. Tomas Vokupas atsako tuo pačiu, akis už akį dantis. Čia kovingumu galiausiai rytas taip pat nieko nepeša. Ir čia 4-2 Lukas Lekavičius užbaigė ataką. Radzevičius Jūvanas buvo ateina pasakyti užtvaros žaidimas 2-2. Gražiai jį pildo Radzevičius ir kaip Kauno Žalgirio baudos aikštelė. Jis nuimtas nuo 2 varžovų galvos. Čia Rubitas prieš Radzevičių. Daug kontakto, nėra švilpumo, tačiau yra ku pamatyti, per kur galėtų Vilniaus rytas atmesti tuos taškus. Štai per čia būtų jų pats mėgiamiausias variantas. Tolimų metimų, daug gerų šansų ir tų šansų žaliai baltiniai išnaudoja. Andrew Gaudlokas šį kartą. Visiškai laisvių krepšininkų pasirodymas puolime, bet perfrazuojant liaudies išmintį, žaidžiant Žalgirio arenoje ir dviese laukia ne kariai. Vienu metu šiame sezone atrodė, jog gali likti apskritai be finalo ir tai atrodė su pusė mėnesio. Vilniaus rytas 78-105 namie buvo nušluotas. Reikia, kad palankiai susiklostytų ne viena ir kelios aplinkybės, taigi 97-75 triumfuoja Žalgiris, sveikinimai Žalgirio sirgaliams.